Kazino Admiral lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Ir taip jautėsi lengvai, ar visgi ne? Nežinau, kaip pradėti tokią gerą pradžią, žinoma, kažkiek lengviau, negu kai žaidėjai reikia grįžti iš daugiau negu 20, tai tikrai lengviau, ypač žaidžiant namuose, manau, vienu momentu užmigom tiek ir mes, tiek ir salė šiek tiek prisnūdo, per daug pasijautė patogiai, greičiausiai pasidarė neįdomu kažkiek, bet, nu, kadangi patys sudalyvavom prieš savaitę, tokiam istoriniam sugrįžime, tai nesinorėjo būti anoj pusėj ir tikrai nebuvo lengva, ypač antroj pusėj momentumą visai praradom, pradėjom laikyti ilgai kamuolį, kažkiek saugot rezultatą, kas nėra gerai ir tada varžovas pradėjo jaustis patogiau, bet galų gale pavyko vis tik išlaikyti pranašumą, keli metimai, rokatus pražangos galų gale ir šiek tiek pavyko nuimti tą nervingumą, nes galėjo būti visai. Ar buvo kažkiek? Mintis, kad jeigu jūs sugrįžote, taip, dabar paskutiniu metu tai tuos mintis visada yra, kadangi pats patyrė, tai žinai, tai nesinori, sakau, kad tai būtų ir tau pačiam, bet, nu, sakykime, ne tokios buvo rungtynės kaip Milane, šiek tiek kitai buvo varžovas su savom problemom, buvo maža rotacija, sakykime, anksti iškrito De Bartolomeo, kuris paliko aikštelį dėl pražangų. Tai, nu, reikėjo tik nesižiūrėti, nesidaryti varžovų problemas, o tiesiog koncentruotis į save, nes, kaip ir sakiau, kad Eurolygoje niekada nebūna lengvų pergalių. Net ir jeigu varžovas turi problemą ar pats kažkaip gerai žaidi, tai visada reikia tas pergalės pasiimti. Ar buvo baimės, kai sakė, kad visi per daug gerai pasijautė arena ir turbūt ir patys jau pradėti saugot tą pranašumą? Tai sakau, visada yra tasai, kai tu pradedi saugot pranašumą, kažkiek jau leidi pasijaus varžovai geriau, tai momentais trūko greitesnio, agresyvesnio žaidimo, kažkaip pelaikim kamuolį, trūko įsiveržimų, nusimetimų, tikrai tas jautėsi labai, aišku, Makabis leisdavo aukštą sudėtį, šiek tiek rizikuodavo tos metimus po driblingo ir tas jiems, manau, pasiteisino, bet iš kitos pusės mūsų pačių gynyba šiandien tikrai gera įlinį kartą Eurolygoje, prie tokios talentingos komandos tikrai neblogai, manau, sustvarkė. Ačiū gerai, šiandien. Galbūt geresnis startas. Gali keturios būti. Edgardai, kalbant apie rungtynes, 8 žalgiriečiai pelnė 6 ir daugiau taškų. Ką tai pasako apie bendrą žalgirio komandą šiame sezone? Tai čia vienas rungtynės, kad taip atsitiko, tai suprantat, viena rungtynės. Vienas kažkas patrauks, kitas bus rungtynių ir kažkiek visi. Tai ar tai stebina, nemanau, jau tokių rungtynių daug tikrai turėjom ir galima vadinti stiprybę greičiausiai, kad įvyksta taip, bet sakau, bus dienų, kai ir lyderiai turės nešti toliau tą sakykime, vežimą ir stumti į priekį. Startas 4-1 turbūt būtumėte ėmę prieš sezono pradžią, jeigu būtų taip pasiūlę su to tvarkaraščiu, ką turėjo? Kaip sunku pasakyti dabar, žinot, kai tiek daug tokių rungtynių, kur velniškai daug emocijų, daug kulkių detalių, ypač savaitė Italijoje, kur ten bet kas galėjo įvykti, tai taip, aišku, kad kai laimė išvyko į 2 šilės rungtynės, pasijaučia kitas spaudimas, kad žaidi namuose ir reikia vėl laimėti, nes jau dabar kaip ir turi žaist gerai namuose, nes jeigu išvyko laimėti ir namuose, tai žinoma, kad greičiausiai dauguma tiek sirgalių, tiek mūsų būtumėjame tokį žaidimą. Šiandien pakankamai neblogą mačą sužaidė Metas Mičilas, jisai taškis ir emocijom vienu metu rungtynėse, kaip jumtas progresas jo? Tai kuo daugiau sako prisijungia žaidėjų, kad jisai metas, kad gali, tai čia faktas tikrai su savo energija, su tiek gynybiniais dalykais, tiek padeda išsivaryti kamuolį kitiem gynėjams, tikrai labai universalus žaidėjas, tiek gali ir kamuolį išsivaryti, tiek gali ir po krepšių sužaisti, tai mums pridės tikrai universalumo, jisai ir tikrai tobulėja, matom su kiekvieną dieną ir tiesiog džiaugiamės. Kazino Admiral lošimo automatai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.